O tie sutikti žmonės kažkas tokio ypatingo. Supratau, kad mes turim labai gerų specialistų, mano supratimu. Labai žmogiška čia viskas. Pirmoji vietoje čia yra žmogus. Kiekvienas jaunuolis turi praeiti kario kursą. Tai yra mūsų pareiga, tai yra garbė. Kuo daugiau žmonių žino, kaip apsiginti, tuo mes jaučiame saugesni. Aš Lietuvos kariuomenę didžiuoju.